kaip iš dviračių gausybės išsirinkti tinkamą važinėti mieste. Specialistai pataria prieš triukšmingai pradedant blaškytis po parduotuves, tyliai sau pačiam atsakyti į klausimą, ar man jo tikrai reikia. Kaip ir kiekvieną daiktą įsigyjant, reiktų pradėti nuo to, ar to daikto tikrai reikia. Namuose daug daiktų, visokių treniruoklių, į sportą visokių renginių, rakečių, kurių niekad per metus neištraukiam, stoviu garaže ir kaip ir kiekvieno daiktą išleidžiant pinigus, pažiūrėti, reikia, naudosi, kiek kartų per metus. Jeigu per metus niekarto neįsitraukėt ar ten kartą, tikriausiai gal ir nereikia. Kada jau prieina ta, kad reikia, jau žiūrit, ko reikia, ką darysit, kaip darysit. Transporto priemonė, pramoga, sportas. Tai yra pagrindiniai tie kriterijai. Palauk, dėl ko mes ten nesiginčijam? Ach, taip, dėl skonio ir dėl grožio. Ir dėl dviračio dizaino pridurtume mes, pasitarę su specialistais. Verčiau atkreipkite dėmesį, kiek nusižiūrėtasis dviratis turi pavarų. Sako, o kiek man reikia pavarų? Kiek turi jėgų, tiek reikia pavarų. Yra žmonių, kurie labai sėkmingai iš vis be pavarų važinėja ir vargo nemato. Realiai 7-8 pavaros. Jūs gal kažkiek sumažinat diapazoną, bet sutaupat labai daug pinigų. Jei dviračio pedalus minsite mieste, apžiūrėkite padangas. Plokščios, grubaus paviršiaus, sunkios, miesto keliams yra netinkamos. Profiliukai tokie, 28 mm, kas mėgsta kietumą, geresnį važiavimą, kas nori komforto 32, vėl ją galim dar pastorinti. Bet su tom padangom iškart galim pasakyti, smėlis yra, viskas nevažiuojat. Jeigu smėlis be atramos, kaip peilis klimsta. Jeigu norit važiuoti per smėlį, reikia plokščios padangas. Jeigu padanga plokščia, jau per asfaltą taip neredės. Vairas – nemažiau svarbi detalė. Mėgstantiems manevruoti patariama rinkti sportinį variantą. Čia vairas yra žemai, todėl žmogus savo svoriu užspaudžia priekinę padangą. Norintiems komforto, reikėtų ieškoti aukštai iškelto vairo. Grįžtant prie klasikinio dviračio, visi vairai bus gan aukštai, sakysim, greitai neleksim, bet jeigu mes turim laiką ir norim komfortą, tai gal greitai ir nelekiam tada. Tokia atveju vairas keliasi aukštyn. Tai yra grinai individualus pasirinkimas. Jau įsigyto dviračio sėdynę specialistas patarė pakeisti nauja, pagaminta iš natūralios odos. Mat, toks balnas prisiderins prie žmogaus kūno ir netrins. Bus atsparesnis aplinkos poveikiui, nesudrėks nuo prakaito. Kaina nuo 200 litų. Europinių gamintojų dažniausia naudojami balnai, tai yra arba Selle Italia, arba Selle Royal. Jie pagal kainą nėra pigus, bet jie pagal savo konstrukciją yra pigus. Čia yra sintetika. Visas tas minkštumas tai yra apgaulybė, todėl, kad karšto diena, prakaitas upeliais, ir ilgainiui balnas šitaip susitrina ir gaunasi raukšlės. Raukšlės trina. Įsigijęs dviratį parduotuvėje tikriausiai gali būti garantuotas, kad jis tikrai nevogtas. Bet padėvėtas atsieis per pus, o gal net ir dar pigiau. 9 iš 10 jų, pasak naujų dviračių pardavėjų, vogti. Tai sąžinės balsas ar reklaminis triukas. Lauksiu komentarų, kurie galbūt taps dar vienu reportažu.